ryte namie skandalas, vyras su žmona barasi, trankosi, riksmas, kliksmas, iš pat ryto kažko ten nepasidalino, moteriškė pradėjo, žodžiu, skandalas, vyras galų galę nesusilaiko, sako, tu iš vis tu nieko nesugebi, tu net lovui nieko nesugebi, tu trenkiam drėgmį išėjo. Važiavo į darbą, kol važiavo truputėlį atšalo, nusiramino, sėdi darbė, galvo. Gal be reikalo čia tas šūkavimas, čia reikia, dar apie tą lovą nesąmonę pasakiau, nu, nieko, jinai visai pusėvelnio, tai lovą, aišku, geresnių variantų yra, bet dabar pasakiau, tai jinai įsižeis, dabar vėl visą dieną sušikta, gal reikia paskambinti, atsiprašyti, nu, tiksliai paskambinsiu. Surenka numerį, laukia, neįnalina, ilgai nesilipa, galų galia, tu pakelia ragelį. In, halo? Tai sako, čia aš, jis sako, matau, aš tik tai, žinai, nu, ta prasme, ko tu taip ilgai ragelių nekeli. Tai aš lovai buvau, kaip lovai dieną, taip, tiesiog bandžiau sužinot alternatyvę nuomonę. Ir jinai visai priešinga, negu sakei tu.